Pilietiškumo renginėje daugiakultūrėme centre savanorystė veža buvo apdovanoti 2023-2024 metais savanorystę pasirinkę moksleiviai, taip pat padėkota priimančioms organizacijoms, bendrauta, diskutuota ir žinoma, klausytasi puikios muzikos. O kad vis daugiau jaunų žmonių renkasi savanorystę, įrodo ir savanorių skaičius. Savanoriška tarnyba yra 14-29 metų, tai va ta jaunimo dalį tikrai drąsiai galiu sakyti, kad veža, nes atsižvelgiant į registraciją, kuri buvo 24 ciklui, pirmam ciklui tai yra 24 metų, tai kai galim 10 tik priimti, buvo registruota 37. Tai reiškia, 3 daugiau, negu mes galim jau priimti. Ar klausimas dar kyla ir veža? Manau, kad aišku. Aš manau, kad pats pokytis, kurį jaunuoliai patiria savanorystėje, nors jie gal susiduria su tą mintim, kad gaus 0,25 balo, bet tai, ką jie patiria, ką jie išgyvena, kaip pavyzdžiui tokie liudimai, kad išmoksta laiką planuot, viešą kalbėjimą gali, kaip va dabar prieš kamerą, net drąsos atsiranda, ir daug kitų kompetencijų jie įgyja, tai šitas pokytis juose tarsi iš urvo juos ištraukti, ir jie gali visuomenę eiti jau kaip saugę žmonės su patyrimais, nes mūsų patirtis realiai ir suteikia tos drąsos. O kai tu kažko nieko nedarai, nu, tai iš kur tu žinai, koks tu esi ir ką tu darysi. Tai va, todėl savanorystė tikrai veža. Manau, kad tai laukai, kurie jie gali pasimatuoti, pasirinkti. Kaip mes į parduotuvę ateinam, juk neimam pirmų pasikliuvusių batų. Pasimatuoji, pasižiūri, tai ši čia lygiai taip pat. Organizacija atlieka tą vaidmenį matavimuose. Jie gali pasimatuoti ir specialybę, ir kas patinka, kas nepatinka. Sako, o vaikus pasirodo labai fainai myliu. O, tai tas toks, o sako, o kitas sako, aš negalėčiau, man labiau uždaresnis. Ir taip toliau, tai kiekviena organizacija įneša savo braižą ir spektrą. Kurie pradėjo, visi užbaigė? O, nu, jeigu sakyčiau taip, tai meluočiau. Ne, imkime 80-90% tikrai baigė, nes dėl krūvių padaugėjusių, kur 40 valandų turi surinkti į mėnesį, ne visi pajėgė, ne visi įsivaizdavo, kad tiek reikės, kad tiek atsiduot, plus dar mokslai mokyklai, tai nes pagrindinis rautas yra gimnazistai. Tai todėl iššūkis yra. Ir nelengvas, bet jį praėjo, jie tampa kitokie. Kėdainių švietimo pagalbos tarnybos vadovė Ingrida Neliupšienė džiaugiasi, kad jų organizacija taip pat renkasi jaunieji savanoriai. Taip, iš tikrųjų labai džiaugiamės, kad pastaraisiais metais savanorių kiekis išaugęs tiek, kad negali patenkinti visų poreikio, todėl kad 11 klasėje pasirinkus savanorystės programą vaikams užskaitomi balai stojant į universitetą. Tai iš tikrųjų kiekis didėja, motivacija jų tikrai labai didelė ir džiaugiamės, kad mes tarnyboje taip pat esam savanorius priimanti organizaciją ir šiais metais turim labai stiprią savanorę Adrianą, kuri labai įsitraukė į mūsų veiklas, paįvairino jas ir iš tikrųjų manau, kad ir jai didelė nauda ir mums naujų idėjų įneša į mūsų įstaigą. Tai yra labai svarbi patirtis. Jie gali save išsibandyti, sakykime, jeigu jam patinka kažkuri profesija, bet jie dar abejoja, tai jie toje srityje gali save išsibandyti ir pasižiūrėti, ar jiem tinka ta profesija ar ne. Kėdainiuose jaunimas tikrai turi daug galimybių, įsitikinusi Kėdainių rajono moksleivių tarybos pirmininkė Tėja. Rengiam tokius renginius, kad yra organizacijos, kurios priema ir iš savo patirties asmeninės, tai tikrai savanorystė labai veža ir labai džiaugiamės, kad turim Kėdainiuose tiek daug galimybių. Jaunimas iš tikrųjų gali savanoriauti ir mes turim ir mūsų organizacija, tai yra Kėdainių rajono mokinių taryba, turim ir samariečių, turim ir Kėdainių Dukšos biblioteką, turim ir Kėdainių suaugusių jaunimo mokymų centrą ir policijoje galima savanoriauti ir arenoje. Tai prasme, tikrai, jeigu tik norit ir tikrai paieškosit, tai tikrai rasit kur ir tikrai visada visi priema, nori jaunimą įveiklinti ir kad jie turėtų ką veikti ir šiaip. Kodėl savanoriaujat? Tai iš tikrųjų savanorystė suteikia labai daug drąsos, labai daug pasitikėjimo savimi, nes gauni daug atsakomybių. Čia nėra tik tai koksai nors, ai, atėjau, aišku, būna tokių kur darbų, kur ai, ten panešiosi, ar tai kėdės, ar dar kažką, bet jau visas bendravimas ir komunikavimas su žmonėms, su suaugusiais žmonėms yra visai kitoks ir pati jaučiu, kaip kalbuosi visai kitaip su suaugusiais žmonėmis, ar tai su savo bendramžiais, kur visai kitos kalbos, nebėra to tokio kasdieninio žodžių ir jau yra didesnės formuluotės ir taip toliau. Pasirinkant kelią profesiją, tai duoda kažką?
Oi, daug. Aš pati dar nežinau tiksliai, ko noriu, bet ko norėjau, nebenoriu, nes supratau, kad na, ne, man tikrai ar tai darbas viduj prie kompiuterio tikrai netinka, nors tikrai labai ilgą laikę galvojau, kad tokį darbą ir dirbsiu, bet žmonėm padėti pagalbą ir šiaip bendrauti yra tikrai mano toks varikliukas, tai padeda atrasti save, tai dar tas kelias mano nesibaigė, tai labai tikiuosi atrasti ir tikrai labai tikiuosi, kad ir kiti tą savanorystę padės nukreips tinkamu keliu. Tai tie, kurie dar nepabandė, ką patartum? Pabandykit. Tikrai labai verta, labai smagu ir neapsistokit ties viena organizacija, ties viena įstaiga, tikrai pabandykit daug. Ir jeigu nepatinka, eikit kitur, jeigu ten irgi nepatinka, dar kitur, bet aprašymė tikrai atrasit ir surasit to savo žmonę, savo bendruomenę. Kėdainių rajono vietos veiklos grupė savo bendruomenių žmonėms suorganizavo įtaigios komunikacijos ir bendradarbiavimo mokymus lyderiams, kurių metu buvo aptariami viešojo kalbėjimo ir efektyvaus įtaigaus komunikavimo principai, bei konfliktinių situacijų prevencija ir sprendimas, rizikų valdymas bei motyvacinė sistema. Mokymus vedęs Valdemar Chmielevski pasakojo, jog šie užsiėmimai įdomus ir naudingi tiek darbo kolektyvams, tiek projektų vadovams, tiek ugdymo įstaigoms ir visiems norintiems susipažinti su konstruktyvaus bendravimo principais. Mokymai vyksta apie efektyvų komunikavimą ir komunikavimas susideda iš dviejų dalių tose mokymuose. Tai viena dalis yra efektyvus komunikavimas. Natūralu, kad žmonės bendrauja, žmonės siekia savo tikslų tarp kitų žmonių, žmonės įtikinėja vieni kitus ir viskas čia yra gerai. Tik tai kartais trūksta to efektyvumo, kartais trūksta, kad vienas mano vienaip, kitas mano kitaip. O viešas kalbėjimas ir efektyvus komunikavimas yra būtent apie tai, kaip savo žinutę perteikti greičiau, efektyviau ir kad tie viešieji pasisakymai prieš grupę žmonių teiktų malonumą ir pačiam žmogui, ir auditorijai. Mano 16 metų mokymų vedimo patirtis sako, kad kūno kalba yra daiktinis įrodymas, ar tai, kas sako žodžiai, yra tiesa. Nes aišku, kad pardavėjas sako, mano prekė geriausia. Kai ateina darbuotojas į pokalbį dėl darbo, sako, aš esu tinkamiausias kandidatas. Bet ką daro tie žmonės, kurie sprendžia, ar pirkti, ar priimti žmogų, tai jie skenuoja kūno kalbą ir žiūri, ar kūno kalba patvirtina tai, ką sako žodžiai. Tai labai svarbu žinoti, iš ko kūno kalba susideda, ją sąmoningai valdyti ir kad tas neverbalinis patvirtinimas būtų stiprus, kad žmogus pats tiki tuo, ką sako, kad jis aistringai siekia to, dėl ko komunikuoja. O kita dalis komunikacijos yra apie tai, kaip suvaldyti destruktyvę komunikaciją. Nes žmonės, kaip minėjau, gali siekti tikslų konstruktyviai, pateikiant argumentus, įrodymus, tačiau kai kurie eina kitų kelių, nori iš pradžių kitą žmogų sumenkinti, pažeminti, savo autoritetą pakelti ir tai yra destruktyvus būdas. Tai žodinės savigynos mokymai yra apie tai, kaip atpažinti žodinį puolimą ir kaip apsiginti nuo jo ir kaip paversti destruktyvų komunikavimą konstruktyviu. Variantų yra daug. Nu, svarbiausia pamatyti, kad žmogus jis bando komunikuoti destruktyviai ir klausti, eiti prie objektyvių šaltinių, pavyzdžiui, arba tiesiog identifikuoti, nu, aprašyti situaciją, kad klausyk, aš čia va tik įėjau, o tu iškart poli ir sakai kažką. Arba galime tiesiog paklausti, o kokiu tikslu tu man tai sakai? Jeigu matosi, kad žmogus iš pradžių nori sumenkinti, sumanipuliuoti, o po to galbūt perteikti savo nuomonę, kad jam tai būtų lengviau padaryti. Tai svarbu yra identifikuoti, parodyti kitam žmogui, kai veidrodyje, ką tu darai, ir kad tas žmogus suprastų, kad neišeis tokiais metodais padaryti įtaką, ir tada žmogus pats perina į konstruktyvų bendravimą, bando pateikti argumentus, ir eina žmonės link susitarimo arba nesusitarimo, čia irgi geras rezultatas. Svarbu, kad būtų sąžiningas, atviras dialogas. Ir kaip dažnai tenka bendruomenėse, iš tikrųjų, kurios dabar irgi daug projektų vykdo, daug su žmonėm bendrauja, vat kaip tenka vesti tuos mokymus? Nu, bendruomenėms tenka nedažnai, nors bendruomenės irgi yra įvairios. Pavyzdžiui, darbo kolektyvas, tai irgi galima sakyti, kad yra bendruomenė. Tenka irgi mokyklos bendruomenėms tos mokymus vesti apie efektyvų komunikavimą, apie viešą kalbėjimą ir mokytojams, ir mokiniams. Ir labai svarbu tos dalykus suvokti kuo anksčiau. Jeigu mokinys, pavyzdžiui, 11-12 klasėje suvokia, kad pažymys priklauso ne vien tik tai nuo jo žinių, bet ir nuo komunikavimo būdo efektyvumo ir gauna motivaciją
siekti to, tai po to jam bus lengviau ir studijų metu, ir darbo metu, nes nu, žinom, kad karjerą padaro nebūtinai tie, kurie yra protingiausi, bet nu, dažniausiai tie, kurie, nu, žinoma, turi būti kompetentingi, bet ir mokėti efektyviai komunikuoti, mokėti išreikšti tą savo kompetenciją, tą savo gebėjimą būti lyderiu. Ir turim dar vieną temą apie motivaciją. Kaip atskleisti savyje vidinę motivaciją ir kaip padėti kitiems atrasti savo pašaukimą, prasmę. Tai aiškinamės, kas ta motivacija yra, kad išorinė motivacija tai yra tik tai botago pirago principų ir ne visiems yra tinkama, bet geriau atrasti motivaciją viduje. Tiesiog darau, nes man tai patinka, darau, nes jaučiu tame prasmę, pašaukimą, misiją gyvenimo ir apie tai mes kalbam, kad svarbu žmogui suprasti, kas jis yra visų pirma, atskleisti savo talentus ir tada parinkti jau, kur aš tos talentus pritaikysiu. Kad nebūtų taip, kad kažkas įteigė man, kad aš turiu dirbti tą ir tą darbą, pavyzdžiui, būna tokios profesijos kaip teisininkas, tai va, senelis teisininkas, tėtis, na ir sūnus turi būtinai būti, bet sūnus galbūt jo talentai yra menas, bet būna šeima sako, kad nu ne, nelygis, ne dar gėdus šeimai. Tai čia svarbu turėti tą drąsą, atrasti, kas aš esu ir daryti tai, ką aš noriu. Ir viskas paprasta. Gyvenimas tada bus laimingas, prasmingas. Ir žmonės dirbdami darbą pagal savo kompetencijas, jie ir karjerą padarys ir daug pinigų uždirbs. Bet tai jau turi būti kaip pasiekmė to, kad žmogus daro tai, kam yra pašauktas. O būna atvirkščiai, kad žiūri, kur karjera, kur pinigai, nežiūri į tai, kur mano talentai ir tada būna visko nesipratimų, būna toks perdygimas, beprasmybės jausmas, tai viskas turi būti savo vietoj. Visą sezoną Baltikum televizija transliavo regionų krepšinio lygos rungtynes, todėl ir finalinės šventės praleisti tikrai negalėjo. Dvi dienas kvietės ir galius žaidėjus išbandyti savo laimę ir laimėti puikių prizų. Stengiamės būti arčiau žmonių, palaikyti miesto šventės, dalyvauti miesto šventės, tad puikiai dalyvaujame ir regionų krepšinio lygos šventėje, remiame juos ir palaikome visą kaip ir stengiamės būti arčiau žmonių, arčiau bendruomenių. Šiandien RKL finalai visi Kėdainiuose didžiulė sporto šventė. Ar tikrai galės ir kitais metais mėgautis per mūsų televizijos kanalą šiomis programomis? Tikrai taip, bendradarbiaujame ir su regionų krepšinio lyga, ir su futbolo lygom bendradarbiaujame, taip pat remiame ir Nevėžio komandą. Tai tą gražų bendradarbiavimą, kuris jau siekia ilgą laiką, žadam ir pratesti ir toliau remti tiek sportą, tiek bendromis ir dar labiau prisidėti prie jų. Baltikum TV komanda lankysis ir kitose miesto šventėse, susitiks su bendruomenėmis, dalinsis patirtimi, puikia nuotaika. Norisi visų pirma padėkoti visom bendruomenėm, kad pasitikė Baltikum paslaugis, kad naudojasi visoje Lietuvoje. Baltikum paslaugis galime naudotis ir visose kampuose, taip pat ir miestuose, kaimuose, televizija, tiek Lietuvoje, tiek Europos Sąjungoje. Tai norisi visų pirma padėkoti, kad pasitikė, kad tiek daug Lietuvos žmonių pasitikė mūsų paslaugomis, mūsų įmonė. Dabar mūsų jau yra virš 70 tūkstančių visoje Lietuvoje. Žmonės, kurie atvyksta pas mumis į miesto šventės, kuriuose mes dalyvaujame, gali ir prizų laimėti, ir smagiai laiką praleisti, ir daugiau sužinoti apie mūsų paslaugas, apšiaip apie naujoves, kas vyksta rinkoje tiek Lietuvoje, tiek visam pasaulyje. Jūs pasiruošę ir patarti? Tikrai taip. Dirba mūsų visa komanda, tiek ir informaciją suteikinėjant, tiek techninius žmonės esam pasitelkę. Tai visokiais klausimais galima kreiptis, gausi tiek patarimą, kaip geriausiai išnaudoti ir naudotis apskritai, ne tai, kad Baltikumas, bet apskritai interneto paslaugomis tiek televizija. Renginyje skirtame spaudos atgavimo kalbos ir knygos dienai apdovanoti net dviejų konkursų nugalėtojai. Diskutuota apie spaudos draudimo laikus Lietuvoje ir Kėdainių regione. Ir šiame švenčiame 120 metų, kai yra atgauta lietuviška spauda. Muravjovo Koryko pavardę prisimena net ir tas žmogus, kuris nėra labai besidomintis istorija. Išgarsėjo savo žiaurumu malšinant 1863 metų sukilimą. Po šio sukilimo numalšinimo vienas jo nurodymų buvo uždrausti lietuvišką spaudą ir rašyti rusiškomis rašmenimis, tai vadinamąją graždanką. Ir ne tik tai elementoriai, bet ir maldaknygės turėjo būti rašomas rusiškomis rašmenimis. Bet žmonės priešinosi,
lietuviška spauda buvo leidžiama užsienyje, kūrėsi organizacijos, draudžiamas organizacijos, kurios platino draudžiamą literatūrą. Iš pradžių ši kova buvo daugiau religinio pobūdžio, o vėliau įgavo tautinių pobūdį, kaip pasirodė laikraščiai Aušra ir Varpas ir Amerikos lietuvių spaudiniai. Iš viso per tuos metus draudimo buvo caro areštuoti daugiau negu 3000 žmonių. Tačiau vis viena literatūros daugėjo tos draudžiamos, kūrėsi vis daugiau tų organizacijų, kurios platino. Ir 1904 metais, gegužės 7 dieną, buvo šitas draudimas panaikintas. Taigi po 40 metų maža lietuvių tauta laimėjo prieš rusifikaciją. Taigi šiandien švenčiame, minime spaudos atgavimo kalbos ir knygos dieną. Šiandien klausysimės Kėdainių krašto muziejaus muziejininko Vaido Banio paskaitėlę apie spaudos draudimo laikus Kėdainių regione. Taip pat apdovanosime 2 konkursų laureatus. Tai vienas konkursas yra gražiausias lietuviškas Kėdainių įmonės pavadinimas, kuris jau organizuojamas 6 kartą. Ir kitas konkursas, tai yra mokinių konkursas, kuris organizuojamas 1 kartą mano įmonė lietuviškai. Tai turėjo mokiniai ne tik tai pateikti savo galimai būsimos įmonės pavadinimą, bet ir reklaminį šūkį sugalvoti ir logotipą. Pasveikinti gražiausių lietuviškų Kėdainių įmonių pavadinimų konkurso nugalėtojai. Tai šiais metais gražiausias pavadinimas komisijos nuomonė yra mažos kepeklėlės Dotnuvoje miltuotos rankos. Antroje vietoje desertų sodas ir balandis ant stogo. Šios įmonės surinko po 1 balų skaičių ir abi yra antroje vietoje. Na, o trečioje vietoje komisijos nuomonė yra įmonė Druskylė, tai yra Drusko kambarys. Tačiau gyventojai, balsuodami savivaldybės svetainėje, nusprendė, kad Druskylė yra pats gražiausias pavadinimas. Pavadinimai buvo imti iš praeitais metais registruotų registrų centre pavadinimų. Iš viso buvo registruota 119 įmonių, bet vis dėlto labai daug yra ir angliškų pavadinimų, ir labai daug tokių dirbtinių pavadinimų, kurie nieko nesako. Tai ir kai mes konkursą atrinkinėjome tuos lietuviškus gražius pavadinimus, visgi turiu pasakyti, kad nebuvo jų labai daug, iš ko mes galėtume pasirinkti. Apdovanoti 1 kartą rengto mokinių konkurso mano įmonė lietuviškai nugalėtojai. Nugalėtojai yra Dotnuvos pagrindinės mokyklos mokinys Vytautas Valikonis, sukūrė savo įmonės pavadinimo logotipą ir reklaminį šūkį. Jo būsima įmonė vadinasi Juodos rankos, tai yra Kalvė. Antroje vietoje Erikas Gargasas, Kėdainių profesinio rengimo centro mokinys, sukūręs įmonės Iešmainis reklamą. O trečioje vietoje Miglės Kirjonaitės, Kėdainių ryto progimnazijos mokinės darbas, įmonės Parkuok reklaminis projektas. Aš tikrai buvau labai nustebusi, kad tokius įdomius pavadinimus sugalvojo. Pavyzdžiui, pavadinimas Parkuok. Tai čia atrodytų, kaip iš pradžių pagalvoji, kad parkuok, statyk mašiną, bet iš tikrųjų tai yra pramogų, kažkokie užsiėmimai parke, kaip įveiklinti Kėdainių parką. Ir aš manau, kad čia reiktų labai dėkoti ir mokytojams. Man atrodo, jie padėjo ir sugalvoti tos pavadinimus. Ir aš manau, kad šitie mokiniai, kurie pateikė šitos projektus, tai tikrai, jeigu jie taps verslininkais, tai tikrai neduos savo įmonei angliško pavadinimo. Pirmąją vietą iškovojo būsimasis Kalvis, jo įmonė gražių lietuviškų pavadinimų Juodos rankos. Mane paskatino dalyvauti konkurse lietuvių kalbos mokytoja, sako, paimsiu, dalyvauk, gal kažką laimėsi, gal paimsi kokią vietą. Apie kokį įmonę svajoji ir apie kokį, ką pristatai? Kalvės įmonė man labai patinka, pagaminti kokį nors darbą labai gražų iš metalo, nes gali iš kokio surudinčio metalo pagaminti kokį gražų dirbinį ir suteikti antrą gyvenimą metalui. Jau daug esi pagaminęs? Taip, labai daug. Pilna dėžė visokių gaminių. Gal kažkada kažkas ir nupirks. Tai kaip tavo įmonė vadinsis? Juodos rankos. Nes kalvio
darbas yra labai juodas, turi būti pasiryžęs juodam darbui, jisai labai yra sunkus. Ir pats nupešė, sukūrė? Sukūrėm viską. Ten per vieną programą Canva ten greitai sudėjau, ten labai lengva buvo. Tik reikėjo pavadinimą, šūksnį ir logotipą sugalvoti. Kaip ir kiekvieną pavasarį, seniūnijų darbuotojai vos spėja suktis. Šienaujama žolė, tvarkomos vaikų žaidimo aikštelės, prižiūrimi želdynai, parkai, remontuojami daugiabučių kiemai. Taip, iš tikrųjų, darbai Kėdainių mieste ir ne tik mieste šiuo metu verda. Šienavimo sezonas jau yra paleistas, laukia maudimvietėse esančio smėlio frezavimas. Šaligatviai, kelkraščiai, vaikų žaidimų aikštelėse, smėlio dėžių sukontroliavimas, ar mūsų mažieji gyventojai gali sėkmingai žaisti. Taip pat yra ir tikslas truputį rimčiau pasižiūrėti į vaikų žaidimų aikšteles. Taip pat kelių tvarkymas. Na, iš tiesų, tikrai daug darbų šiuo metu tikrai yra daug. Žaidimų aikštelės taip reikalingos mažiesiems, dėja, niokojamos ir tampa tikrų galvos skausmu. Aš iš tikrųjų maniau, kad mes jau po truputį pradedam išmokti. Tačiau paskutinis įvykis, kuris įvyko Skongolio maudimvietėj, parodė, kad vis dėlto nelabai mes mokam džiaugtis tą vaikų žaidimo aikštelę, nes tenai, kaip ir buvo nustatyta mieste veikiančių stebėjimo kamerų, kad du vaikai, jie suniokojo 8 vienetų segmentų, kur yra Skongalio maudimvietį užtverta aikštelė. Tai vakar mūsų seniūnija sutvarkėm ir tuo pačiu iš tikrųjų pateikėm visą informaciją policijai, pateikėm pareiškimą, nes tikimės, kad mums atlygins žalą, nes vis dėlto labai liūdna yra. Kai mes tvarkom, dedam segmentus, o vis dėlto yra, vat, kas juos suniokoja ir tada apskritai net pradedi žmogus galvoti, kad na, gal apskritai tada net nereikia, užtverkim tiesiog kažkokią vėlinę tvorą ir tegulinai savo būna. Kraštiečius ir miesto svečius jau džiugina ir fontanai. Taip, iš tikrųjų su fontanais yra šiais metais truputį naujovė, nes turime naują rangovą, kuris atlieka darbus. Yra Edmundo Kulikausko firma, jie atvyksta prižiūrėti fontanų iš Plungės. Dar yra tik tai pati pradžia su jais, dar fontanai tik veikia apie keletą savaičių. Matome, kad yra tų nesklandumų, bet mes, kas liečia fontanus, mes tikimės tos visus nesklandumus iš tikrųjų išspręsti artimiausių metų. Ir tikimės, kad tie fontanai Kėdainių miesto gyventojus džiugins visą vasarą, iki pat kol rudenį atšals orai. Daug laiko ir resursų skiriama žaliųjų plotų šienavimui. Todėl prašoma daugiabučių namų bendrijų nors šiek tiek pasirūpinti savo kiemais. Labai norėčiau, kad ta dalis, kuri yra prie pat daugiabučių namų, neprašytų žmonės, kad na, jau ten visiškai prie pat įėjimo į namą, kad šienautų miesto seniūniją, nes iš tikrųjų miesto seniūnijai ir taip yra didžiuliai plotai atiduoti šienavimui, kur yra valstybinė žemė, tai tikrai turime darbo iki sotės šituo klausimu. Kol kas tikrai pavyksta su daugiabučių gyventojais, su pirmininkais tikrai susitarti, kad ir jie prisideda bendrom pajėgom ir padeda mums šienauti, tai mes tikrai džiaugiamės ir tikimės vėlgi, kad ir lygiai taip pat šį sezoną bus draugiškai, kartu visi nušienausim ir viskas bus gerai. Pagaliau televizija įgauna naują formą. Televizoriuje ar bet kuriam ekrane nereikia jokių laidų su bet kuriuo internetu. Prieinama visiems net 14 dienų nemokamai. Baltikum.